Populiariausia mūsų žieminių kviečių veislė Lietuvoje – etana. Pagrindinė šio populiarumo priežastis yra trijų pagrindinių savybių kombinacija – aukštas derlingumas, puiki kokybė ir augalų atsparumas ligoms. 2015 metais Utenos bandymų stotyje veislė etana subrandino net 14,5 tonos iš hektaro derlių, kuris atitiko antrą kokybinę klasę. O bendras visų keturių bandymų stočių vidurkis siekia net 12,5 tonos iš hektaro. Etanos aukšto kokybę užtikrina didelis baltymingumas, aukšta hektolitro masė bei aukštas kvietimų skaičius, o visų šių savybių visuma leidžia etanai subrandinti pirmos arba antros kokybinės klasės grūdus. Vienas iš pagrindinių etana veislės išskirtinumų tai yra lankstus sėjos laikas rudenį. Veislė krūmijasi tikrai intensyviai, dėl to rekomenduojame sėti ne tik optimaliais, bet ir vėlyvais sėjos terminais. Pasirinkę veislę etaną, galėsite ramiai miegoti žiemą, kadangi tai yra patikimo žemkentiškumo veislė. Pavasarį etanos veislės laukai tikrai nenudžiugins ūkininkų savo išvaizdą, tačiau gražiausias savo savybės jie atskleis būtent bamblėjimo tarpsnyje, kuomet formuos vidutinio aukščio, stambius, tvirtus, produktyvius stiebus, o varpose bręs stambus bei puikios kokybės grūdai. Pastarųjų, ypač karštų ir sausringų metų išbandymus etana atlaikė puikiai. Net ir tokiomis sąlygomis šie veislė subrandino gausų ir kokybišką derlių, todėl ir tapo viena iš populiariausių veislių Lietuvoje. Taigi, užtikrintai rekomenduojame rinktis būtent šią veislę.